Aš bandžiau su Katleriu žaisti kažką online, tai man buvo nelabai įdomu. Ja, manau, dar labiau. Nes rolka, nu varom, rolka. Nu greičiau, rolka. Žinai, kas yra, aš labai mėgstu stealth viską daryti. Pavyzdžiui, jeigu mes puolam kažkokią bazę, kalbam apie Ghost Recon, buvo. Jo. Tas senesnis, Wildlands, kur Bolivijai ten vyksta. Žiūrė, taip, cool padarytas. Ir aš mano visada atvarai bazę, nuo kalno išraškai visus su snaiperiu, taip. Lieku kokie keturi viduje ir tada dabaigi su lanku ar su ko nors. Ir aš ten jau ant kalno tiharinu, kur čia geresnė vieta paimti rolką su malūnsparniu. Paskutiniu metu iššoka iš malūnsparnių. Malūnsparnis į bazę, blėt. 60 žmonių jėtumą nužudo. Ir tai tas, kur pašauna ir ropoja. Ir 3 minutės pakelti. Tada aš atbėgu nuo kalno, jį pakeliu. Palauk, aš tau papasakosiu savo versiją šitą. Malūnsparnis tiesiai, va taip, žmonės. Rolka yra tas per Fortnite, kur visi jau iššoka, kariauja, liko 7 žmonių, jis su parašytu leidžiasi. Į kitą, ne zonos kraštą, visai kitą, žinai, kad ir lūto, yra lūto. Ne, bet aš tau pasakosiu kitą savo istoriją. Jisai man, nu, taip, taip sužaidėm, žiūrėk, mes, mum taip neina, negalim bazės paimti, nes ten buvo kelis kartus su gronkiam. Davai, leidžiamės abu ant stogo, palauk, aš leidžiamės ant stogo, gronkės į bazę, tada puolam, davai. Porą kartų nesigaro, davai stealth, nu davai. Ir jisai matyt gal greičiau moka viską daryti, nes aš tik tai atsiguliau, jisai, gerai, viskas, jau varom. Aš jau stojus. Aš išrašiau. Vyškas, žinai. O kur jie, parodyk man. Gerai, gerai, priartėjom, vėl atsigulom, vėl, dabar žiūrėk, čia po kairį yra. Nu, ir aš atsigulu, aš tik įsijungiu, žinai, snaiperį, taigausi, viskas gerai, jau. Ir kaip, ir kaip žaist, nu, taip. Nežinau, aš tik kažkaip, man blėt. Rolas šokinėja vienas ant kalvos, ne tam mygtukas. Ne, aš toks, kuris sieną. Ir tu giri, Pliusas toks sidelis, pliusas ir laikas bėga. Man taip. Šatkonu nuo kalno nusipirkti. Su arbaletu, stealthasgi. Nu. Mes su... Strėlės nedaskrunda, žinai, strėlės nedaskrunda iki sienos. Aš atvariau pas Katlerį kažkada, mes rašėm laidą ir po to jisai sako, davai sulošėm Guitar Hero. Galvoju, gerai, čia bet kokiam kitam žaidimui jis mane padėtų, bet galvoju, blemba, čia turi būti dar muzikalumas. Man ritmo pojūtis kažkas. Nes yra ritmas, yra gitara, aš moku grot. Kiekvienam lygyje, kiekvienoj dainoj padėsi mane. Ja, nes, nu, žinai, tiek tai lemba, pirštai vaikšto, tam tikrai, tam, aš vaizduoju, gitarai nėra keturių mygtuko. Tu gali prisipažinti, kiek laiko tu praleidi žaidimams, žaisdamas? Visą, blėt, visą laiką, kiek atsibūdė. Awake, every moment awake. Visada. Tai va, tai ir norėjau pasakyti, kad, blėt, dėl ko man lapkritis ir gruodis mėgstamiausi mėnesiai, nes niekur chujarinti nebereikia. Bet programą.